Good afternoon. Šios dienos tema yra conditionals, sąlygos sakiniai type 0 ir type 1. Taigi, pirmiausia, pakalbėsime apie tipą nulinį, type 0. Taigi, šiuo atveju mes kalbame, kad veiksmas vyksta nuolatos. Ir sudarimas būtų toks, if plus present simple laikas ir pagrindinis sakinys bus taipogi present simple laikas. Atkreipkime dėmesį, kad šiuo atveju mes turime du sakinius. Tai yra šalutinis sakinys ir kitas būtų pagrindinis sakinys. Pavyzdys, if I have time, I go out. Taigi, vienas sakinys, if I have time, jeigu aš turiu laiko, I go out. Aš išeinu. Atkreipkime dėmesį į asmenavimą. Taigi, present simple laikas asmenuojamas taip. If I, jeigu aš, if I. Jeigu turime žodelį go, tai būtų I go, you go, ir he, she, it. He, she, it goes. Daugiskaita, we go, you go, they go. Taigi, šiuo atveju sakinys skambėtų taip. If I go out, if I have time, I go out. If you go, if he goes, if we go, if you go, if they go. Ir pilnas pavyzdys būtų toks. Tarkime, if you go out, you meet your friends. Turime vieną žodį. If you go out, vienas sakinys. You meet your friends, antras sakinukas. Neiginiuose. Nepamirškime, vartojame pagalbinius don't arba doesn't. Plius veiksmažodžio pirma forma, tai reiškia jokių galūnių. Taigi, tas pats yra asmenavimas. If I don't go out, I don't meet my friends. Jeigu neišeinu, aš nesutinku savo draugų. O prisiminkime, doesn't vartojamas vienaskatos trečiam asmenyje. Tai būtų, if he doesn't go out, he doesn't meet his friends. Tai tiek. Dabar toliau sekantis būtų type 1. Tipas pirmas. Tai tipas pirmas vartojamas, kai kalbame apie veiksmus ateityje. Pavyzdys, if I go to London, I will meet my friends. Ir vertimas sakinio būtų toks, jeigu aš važiuosiu į Londoną, aš sutiksiu savo draugus. Ir atkreipkime dėmesį, sudarimas if plus present simple, o pagrindinėme sakinyje vartosime will. Asmenavimas bus beveik toks pat, kaip buvo nulinėme tipe. Jeigu present simple laikas, tai asmenuosis taip. If I go, if you go, if he, she, it goes, if we go, if you go, if they go. Taigi, tas pats kas nulinėme tipe. Jeigu turime neiginius, taip pat present simple laike, prisiminkime. Asmenuosius, if I don't go, if you don't go, ir if he, she, it doesn't go. Daugiskaitoje, jeigu turėsime neiginius, tai will not trumpinsime į won't.
Ir pavyzdukas galėtų būti toks. If I don't go out, I won't meet my friends. Tai jeigu neišeisiu, aš nesutiksiu savo draugų. Atkreipkime dėmesį į žodžių be asmenavimą. Taigi prisiminkime, kaip žodis be asmenuojasi esamame laike. Tai yra I am, you are, he, she, it, is, we, you, they, are. Taigi pavyzdys galėtų būti toks. If I am tired, I will go to bed. Jeigu būsiu pavargęs, eisiu į lovą. Neiginiuose dedame not žodelį. If I am not tired, I will not go to bed. Tas pats bus su kitais asmenimis. If he is tired, he will go. Neiginiuose, if he isn't arba is not tired, he will not arba he won't go. Tai tiek, ačiū dėmesį.